kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Опа! Sveiki žvėjai, tokia netikėta šita bus laida ir netikėta proga, nes pagaliau gyvendinau ilgai užbriežtą tikslą pagerinti savo starkio rekordą. Ir gal būtų šita laida ir neišėjusi, jeigu nebūtų tas rekordas, kuris 15 metų net užtruko, kad pasigerinčiau starkio savo dydį, kuris buvo 5,5 kg ir niekaip aš jo neįveikdavau. Taip, kad šį kartą turėjome išvyką į Suomiją, važiavome be operatoriaus, taip, kad kadrai bus tokie mėgėjiški, kas iš telefono, kas iš kitokių GoPro kamerėlių pafilmavę esame keletą epizodų. Ir ta proga, šita laida bus apie keliones, apie didžiųjų starkių paiešką, žvejybą, nu, ne vien didžiųjų starkių ir kodėl apsimoka vykti, pavyzdžiui, į Skandinaviją, Suomiją ar tai Švediją, gaudyti žuvų ir pasimokinti gaudyti žuvis. Planas buvo starkiai, keletas žmonių mūsų grupėje buvo nepagavę visiškai šitos žuvies, nes nu, Lietuvoje jinai nėra labai taip stipriai paplitusi kaip Skandinavijoje ir tiesiog susiorientuoti, gaudyti Lietuvoje starkius ir mokintis juos gaudyti pakankamai sudėtinga, jeigu nėra kas pamokina, neparodo vietas, gaudimo būdus ir netgi ir žinant vietas ir gaudimo būdus, ne visada pavyksta mėgautis laimikiais, nes jų kiekis Lietuvoje šiek tiek yra mažesnis, nu, ganėtinai daug, nei Skandinavijoje, o konkrečiai Suomijoje, taip kad neveltui Suomija džiaugiasi didžiausių kiekių ežerų pasaulyje, taip kad ir starkių, manau, kad tikrai daugiausia yra Suomijoje. Tai išvyka prasidėjo nuo, kaip visada, žuvies paieškos. Šį kartą važiavome birželio pačioje pradžioje. Na, galvojau, kad tie starkiai dar bus tokie vangus, saugos daugiau lizdus, gal ant lizdų, tačiau tikrai visi buvo išneršiai, užsieniai, matėsi, kad jie šviesūs, gražūs, balti, pasiskirstė po visus ežero plotus ir jų tikrai aptikome daug įvairiose vietose. Tas oras pasitiko toks pakankamai lietingas pradžioje, tačiau žuvies rodė echolotas pilna. Jeigu vienoje vietoje pamatėme, kad nuo 6 iki 8 metrų visa žuvis būriuojasi, tai praktiškai kur nuplaukė į tą vietą, ten ir rodo, kad ta visa žuvis stovi tokiame būtent gilyje. Taip, kad nuo ko prasidėjo visa paieška, tai klasikinis džigas. Klasikinis džigavimas. Pirmą dieną per daug rezultatų kažkokių tai įspūdingų neatnešė, nes buvo žvalgybinio pobūdžio. Suradome, kur laikosi žuvys, tai toks pralėki, pamatai, pametė kelis kartus, užkibo, judesys yra, toliau plauki, ieškai didesnių būrių, kad žinot, kur tęsti tolimesnę visą žuklę. Važiavome trim kateriais, mūsų viso buvo žvejų žmonių 8
Taip kad žvėjai 7 ir vienas virtuvės šefas, kurį mes organizuojant kelionės visada vežamės, kad nusimti visą būtį, kad mums ruoštų pustričius pietus vakarienę ir mes vien tik tais galvotumėm apie žūklę. Taip, kad diskusijos vyrė po pirmos dienos tikrai tokios karštos, kur žvėjot, ką daryti. Daugmaž apsibrėžėm bendrais bruožais, kad lydekos viskas tvarkoja, mes jų visada suspėsime sugauti. Ir orientavomės į starkius ir lengvas matėsi, kad džigas 10 gramų, iki 10 cm silikoniniai masalai. Tam tikras jau spalvas išvelgėm, kad ten... aukselis labiau toksai blizgantis veikia na tokį į oranžinį atspalvį vilioja daugiausiai starkius. Klausyk, gal tu pretenduoji į kokį prizą? Nu, gali būti. Tikiuos starkis 3,5. Ne lydeka. Bet žinok, valų neprašo, tai kaip lydeka, žinai. Šik. Bandula. Nematau, nematau čia. Bahūras, ką? Opa! Visai faina toks būdas buvo, kad žvejybos bičiulis vienas nu, užsispyrė, kad mandulų buvo gavęs iš kažkur, vėl nežino, prisimėžė iš Lietuvos ir sako, aš gaudysiu ant mandulų. Nu ir jis ant drožės tam mandulom ir iš tikrųjų pirmą savo ir didžiausią starkį įkirto ant mandulos. Tai buvo 2 kg 800 gramų, rimtas egzempliorius jau kaip tom vietom pakankamai. Ir jau buvo džiaugsmo, nes buvo kaip visada draugų rate nuspręsta, kad pasivaržysime. Tai didžiausias starkis ir didžiausia lydeka buvo prizai. Ir jau 3 kg praktiškai, tai pakankamai rimtas žingsnis buvo link tokio starkio nominacijos jau didžiausio. Nors ten tikrai ir 3,5 ar 4 sugauta ir taip toliau. Bet nu, nėra labai dažnas atvejis, kad apie 3 kg ten žvienti starkį kiptų. Taip, yra jų ten daug, bet reikia ir surasti ir mokėti juos dar pagauti. Tuo pačiu metu valtyje man, katerėje man būnant, škibo lydeka, nes nusilengvinau kažkaip 7 gramus išsilengvinau galvakablį ir į 5 tai yra gramus. 9 cm vestino bultizas, mečiu 4 metrų šlaituką ir bumtelėjo 7,2 lydeka. Tai jau rimtas irgi buvo žingsnis link prizo už didžiausią lydeką. Pasvėrėm į tą laiką 8 kilai. 8 kilai su graipštu, paskui pasversim. Koks yra graipštu. Prašau, prašau. Graži žuvis, sveikinam Saulių. Gerai, turbūt lydekų prizininkas čia ekrane. Leidžia mūsų laimikį, pasvertas, 8 kilai su graipštu buvo, paskui pasversim graipštą ir paleidžiam. Nu ką, dienelę šiandien turim nerealę.
kai tik išplaukėm pirmą inkarą, sustojus, bičiulis gal apie 3 kg ištraukė per 5 minutes, vieną lydeką, gal ten po kelių minučių antrą lydeką, nu, judesys tikrai buvo, lydekos matėm, kad kips. Taip, kad neveltui tas 7 ir 2 šovė, ir 5 kg buvo pagautos, ir 3 virš, net neskaičiavome, net nesvėrėme jų ten, nes nebuvo tikslo, nes prizas buvo už didžiausią žuvį. Kiek simpatiška. Žiūrėk. Judesys buvo ir kibimai tikrai, bent jau lydekų, tikrai buvo. Na ir tikslas dar buvo mūsų paieškoti tų starkių, susipažinti su technika. Dar bičiulis turėjo katerį, bet nebuvo susipažinęs su Panoptics gaudimo būdu, kaip panaudoti LifeScope Panoptics Garmino aparatą, ieškant žuvų. Ir tikrai ir pats parsivežiau šiokių tokių pastebėjimų ir savo naudingos informacijos iš tos Suomijos, kaip pagalba Garmin Panoptics galima sugauti ne tik, kad ten kažkokį rimtą didelį egzempliorių, vieną, kuris medžioja, bet ir pravedimo techniką. Kaip aš sugavau tą didį starkį, tai tiesiog džigavau, pasukau tam tikrą kryptim daviklį ir pamačiau, kad kabo. Taip 2 metrai nuo dugno, 8 metrų gilyje buvau, taip kad 6 metruose kabo kažkoks simbolis. Kabo niekur nedingsa, džigauju, mėtau, jam nieko nesiūlau, nes iš dešinės man draugas stovėjo, trukdė užmesti. Tai per daug ir nekreipiau dėmesio, bet jis ilgai kabėjo, nusakau, palauk. Dabar palauk, sakau, dabar aš užmesiu. Rodė 8 metrai nuo katerio. Žuvis buvo, mestelėjau, ir matau, maslas leidžiasi už jo, kilstelėjau, pravedžiau virš jo, nuleidau prie nosis, patempiau ir žievė. Ir tokiu būdu žiūrėjom viską į ekraną ir matėm visą ataką. Tas spūdingiausia buvo ir buvau 100% beveik įstikinęs, kad tai lydeka, nes nu, kai svoris, nu lydeka. O draugus, gal starkis? Nu, sakau, jeigu starkis, tai čia mano rekordas. Nu, ir taip nelabai tuo tikėjau, bet kažkur kirbėjo. O gal starkis? Visada tai būna, kai lydeką traukia, kad nu, gal ir starkis, bet kad žiūriu, neprašo valo nieko, muksi. Nu, gal ir starkis? Ir iškilo, taip pamačiau dydį, tai neskubėjau, gerai, kad šaltus nervus išlaikiau. Nekišom iš karto graipštą, tai dar padaviau draugui telefoną, tai spėjom ir nufilmuoti. Nu, tuos kadrus, kaip aš jį šiek tiek traukiu dar. Geras. Eik tu,
Mano rekordas, jebra. Nežinau, kad čia tokių yra. Kaip patekė, aš jį sugaudžiau. Šakės. Grinai, piloto pagalba. Eik tu šiek tiek. Eik tu namas. Keisi čia kokia. Nežinau. Viskas. Penki. Išgerčiu. Jėkose. Paspaudė reką tikrai. Eik tu savo. Va, gumytė. Prentik. Turi atlytę. Biškį raikytės adrenalinčiko. Galvau, pabėgs dar čia per tą vaidinimą, nu, bet vis tiek atsimeni. Mačiau, kad svarbiausia pamatyti iškylantį, kad didelis starkis, jeigu ir būtų atsikabinęs, tai aišku, būtų 8, 9, kokias ten 6, tokia arklį pirmą kartą matau. Bet neatsikabino, į graiptelį sėkmingai įvažiavo ir pasvertas buvo 6 kg 100 gramų. Tai tikrai 15 metų kabantis rekordas pagaliau buvo nugalėtas ir sugautas, pasitelkiant technologijas, tikrai sumedžiotas galima pasakyti. Antras metimas buvo 3 kg, bet pamačiau, palsėjau, aš ten gal 10-15 minučių, apimtas euforijos, ten pasėdėjau, papliurpiau, pašnekėjau, sudėjau į Facebooką nuotraukas ir vėl pasukau Panoptics daviklį. Žiūriu, trys kažkokie taip laukia, vėl apie taip, 1.5 metro pakilę. Nu, sakau, vyrai, žiūrėkit, dabar aš juos ant dropshoto. Buvau susirišęs labai aukštai dropshoto, apie 1.20 metrą, gal net 1.5 metro. Užmečiu, atitempiau viršutinį masalą į tą pulkelį trijų. Tik žiūriu, sužaibavo tenas, kai dėjo paukšt apie 3 kg starkis antrų metimų. Taip kad 6 ir 3 kg starkiai buvo per 2 metimus pamatyti ir sugauti. Grinai pastebėjus juos pakilusius. Dropshotą pasikyčiau, nes kitą sumedžiau monstrą, 6 kilai, 100, tai užsimečiau dropshotą, nes mačiau, kad pakilusi žuvis. Pirmas pravedimas ant dropshoto ir štai, trietukas koks. Įvažiavo. Nu, vyra, aš jau žinau, kad dabar keltis reikia, nes šiandieną keliamės 2:30, paėmėm tą tokį rytinį ir pilnai pasiteisino. Gaila, guma nukniso, bet parodysiu, rinciukas. Štai, oranžinis, nes kažkaip mėgsta šiandien oranžavą. Ir starkiokas. Ir tą dieną, kuo toliau plaukiam, tam matėm, kad žuvis stambesnė šiek tiek pakilusi ir tada pagalvojau, tai jeigu jinai pakilusi, tai reikia pabandyti tokį primityvų pravedimą. Užmeti, nuskęsta, pasuki tris kokius kartus, nu tai tris kartus pasukus rankinėlę, tai įsivaizduoju apie 1.5 metro ten kažkur tai gali pakilti strižai tas masalas ir tokį ir sukti iš lietuko, suki. Pagreičiau pasuki, bet taip maždaug mintise planuoji, kad apie 1-2 metrus masalas plauktų virš dugno. Ir tokiu būdu gavau tą dieną kibimus, tokius labai žiauriai piktus, nes kai tu suki, tau jokio sklendimo žemynė ar kai žiebė, tai tai visi buvo pagauti į skaitiniai starkiai, tai virš kilogramo, kilogramas 200-300, va tokie starkiai gaila nenufilmavom tų mažesnių. Nesakau, be operatorius buvom, tai čia pats traukia, pats filmuoja, taip neišeina.
pabandykite gaudyti čia Lietuvoje, Kauno Mariose ar dar kažkur, jeigu jūsų echolotas rodo pakilusią žuvį. Tikrai yra veiksmingas pavedimas, nebūtina starkį daužyti į dugną. Dažniausiai tai gaudoma mažiukai ir didesni egzemplioriai mėgsta būti pakibę. Ir medžioja jie tik pakibę virš dugno, dėl ko velkininkai būna neblogai pagauna didelių starkių, dėl to, kad jie medžioja pakilę. Taip, ne, tai yra neišimtis, aišku, būna dienų, kai ir nusileidžia tie didesni ir taip toliau, pagaunama ir paprastų džiugų. Bet ir Suomijoje, ir Švedijoje, ir, kur populiarus vertikalų gaudimo būdas, vertikal, tai visi didėjai starkiai būna paimti iš vidutinio vandens. Daug didesni negu bumsint dugną. Tai mano pakeitė irgi tokį mąstymą ir aš daugiau skirsiu dėmesio šitam pravedimui. Ir kaip tik manęs dabar laukia 2 savaičių kelionė iš Švedijoje ieškant naujų žvybinių plotų, didžiųjų starkių, beieškant, pavadinkime. Šį kartą važiuosiu su operatoriu, Malgiu. Ir rimtai užsiimsime gaudyti, medžioti didesnių starkių. Ir jeigu pamatysiu, kad kilusi žuvis, tai bandysiu gaudyti to pravedimu, kurį norėsiu ištobulinti iki galo. Pasižiūrėsim, sekite mūsų laidas, bus 3 laidų, gal 4, gal 2, gal 1 laidos ciklas, nežinau, kaip ten seksis, iš Švedijos jau platybių, ne iš Suomijos. 5 gramai, kaip netikėta. Visiškai reikia palengvinti galvakablius, nes saulė šviečia, starkiai neaktyvus, bais neaktyvus, pasispaudė, tai 5 gramus susigalvojau užsidėti ir štai toksai visai, kaip šiandienai, geras egzempliorius. Mūsų šefas Mykolas apsidžiaugs ir iš jo tikrai subės mūsų skanų patiekalą. Jau kažką vyrai, rimta, panašu, kad bus rekordinis starkis, mūšim rekordą. Spėk tik vienas taškas. 9-7 vis dar. Vėdėja, kad prižiūrėjimą spaudžia. Bet vis tiek bus gražiai. Savo laiks, 9-7-2. Nepabėg! Išlindu į čerpoką, man iš kablio žinu. Nerlandai, jūs man duvo. Nepatėkite, na. Tai. Tai. Jis 5. Patiek šiams. Nu, beveik. 8, 7. Keliauti tikrai verta ir tikrai verta mokintis gaudyti Skandinavijoje, nes nu, geriau painvestuoti šiek tiek. Tai sutaupysite laiko, nes Lietuvoje išmokti gaudyti starkį yra sudėtinga, nes mažai kibimų ir gautų ir gerai, ir teisingai viską darai, nu, bet tiesiog nekimba tą dieną žuvis. Ir taip toliau, čia išvažiavus per 6 žvybines dienas pilnas, tai tikrai kažkurią dieną išaus, kad kips gerai ir tada tu matai, ar tu gerai darai, ir ką tu gerai darai, ir kaip blogai darai, jeigu vienas traukia, kitas netraukia, tai gali draugas pamokinti, arba jeigu su mumis mažiau, mes pamokinsime, kaip reikia tą starkį ištraukti. Na, su lydekom šiek tiek paprastesni dalykai, ten lengvesnės galvos, didesnės gumos, meti į žalių liniją ir šlaito traukia, ir lydeka, jinai kvailesnė, galima taip pasakyti, agresyvesnė, nors starkiai agresyvus, bet kaip piktieji vadinasi vilkai, bet lydeka, na, jinai iš toliau reaguoja ir ten labai aiškiai matydavosi echoloto, kad jeigu tu nuleidi vertikaliai tik pliaukšt, leidžiasi, dar nespėjo pasiekti dugno, matai simbolį šauna, iš karto atakuoja, net ne, nieko ne uosto, o starkis pakyla, plaukia, sukinėjasi, uosteliauja, jis ten kitokiu būdu visiškai reaguoja į savo auką, nežinau, hipnotizuoja, gal kas jis ten žino.
Taip, dar vienas iš gaudymo būdų yra vertikalus gaudymas, kur irgi šit Panoptix prietaisas puikiai tinka, tinka ir kitokie, gal kurie nebūtinai online rodo, bet nu, tu, kai matai gyvai, ką veikia žuvis, tai visada tiksliau ir savo numatai judesius. Tai ir Algio rekordas buvo pagautas, visą dieną žvejojau po perkūnai. Daviau 15 minučių meškerę palaikyti, nes jau atsibodo, kai visą dieną nepagavau. Ir kaip kaukšt, 6 kilų ir ištraukė. Bet aš jį dabar aplenkiu ant 100 gramų. Pagaliau jo 6 kilogramai, mano 6 kilogramai 100. Turi algi šansų per 2 savaitės pasitempti. O aš turiu dar didesnį užsibrėžtą tikslą pagauti dar didesnį starkį. Taip, kad kas norite išmokti gaudyti starkius, siūlau važiuoti kažkur ten, kur jų yra kol kas daugiau. Po to pritaikyti savo žinias, gaudyti čia Lietuvoje, Kauno, Kupiškio, Marius ir kiti ežerai, kuriuose šitos gražios ir puikios žuvies yra, na, įžuvinta tam tikras kiekis. Ir kas norite važiuoti, dar mes čia planuojame dar išvykų rugpjūtį, rugsėjį, spalį, tikrai ir rudenį kimba, ir vasarį, ir rudenį kimba puikiai starkį, taip kad kreipkitės. Tikrai suorganizuosime jums keliones. Na ir dar noriu pakviesti visus važiuoti į Šiaurės Švediją, kur irgi labai dabar populiaru pakankamai, kas nori pagauti raudonos, taip vadinasi, karališkos žuvies, palijų, vaivorykštinių upėtakių, kiršlių, ar ten, aišku, savaime suprantama, yra ir didelių lydekų, ten metrinių, ten kurių nieks negaudo, nieks jiems gyvenimo nedrumšia, bešerių, ten starkių nėra, Šiaurėje jie negyvena, jiems per šalta, neišneršia. Taip kad irgi, kiek žinau, yra laisvų vietų dar. Liepos mėnesį pilnai galima nusprendus riedėti į Šiaurės Švediją. Na štai, pirmas sugavo Algis operatorius, gražų upėtakį. Na ir man papuolė. Nedidelė, tačiau tikrai kovinga palija. Jos riebios, sunkios ir tikrai geros kovotojos.
Na va. Tokios ir lydekaitės, sustojus kimba. Norėjom atsipalaiduoti nuo tų palių, velkiavimą, pamikrinti. Štai pirmas inkaras, ešeriukai ir visai nebloga graži lydeka. Tokie vat nuotykiai mus lydi Skandinavijoje, Suomijoje ir Švedijoje. Visus kviečiu keliauti. Kreipkite, suorganizuosime jums žuklės ir tikrai susigrumsite su savo svajonių laimikiais. Kaip visada sakau, susitiksime po savaitės to pačiu metu. Iki! Sveiki, gerbiamieji žvėjai ir laivininkai. Štai ir vėl mūsų krašte pavasaris, gėlės žydi, medžiai taip pat nusikloja pumpurais. Ir mes jau vėl norime kinkyti savo žirgus, savo vandens plaukiojimo priemonės ir lėkti per vandenį. Tačiau plaukiojimo tvarka, kuri dabar galioja Lietuvoje, daug kur atsirėmė į birželį 21, o iki to laiko mes dar turime daug laiko, o plaukioti vis tiek mes norime. Be abejo, vandens keliais ir dideliais telkiniais mes galime plaukioti jau dabar, tačiau norėjau šiandien patyrinėti ir atkreipti jūsų dėmesį į naujas tendencijas, kurias pastebime iš jūsų, iš mūsų kliento rato. Vis daugiau žmonių kreipiasi į galimybę įrengti jų kateriukus su elektriniais varikliais.
kurie leistų plaukioti bet kuriuo metų laiku. Juk ledas palieka mūsų vandenis kartais labai ankstyvą pavasarį ir rudenį taip pat labai ilgai būna galimybė plaukioti. Tai elektrinis variklis mums leidžia tą daryti bet kuriuo metų laiku ir vos ne bet kuriuose vandens telkiniuose. Taigi, štai naujo tipo komponuotė, kur šiuo atveju ant plastikinio kateriuko yra sumontuota elektrinio variklio sistema. Kokia gėji yra? Šiuo atveju mes turime 6 arklio galių variklį, kas iš tikrųjų leidžia turėti pakankamai daug jėgos ir netgi jeigu jūs susėstumėte visą šeimą ir netgi su draugais, jūs tikrai plauksite ir net esant didesniam vėjui neliksite krante. Šiuo atveju, kad galėtumėte ilgą laiką plaukioti su juo, mūsų meistrai sumontavo netgi 4 ličio jonų akumuliatorius, kurie aptarnauja šį elektrinį variklį. Atkreipiu dėmesį, kad jų apimti skirtingai nuo paprastų gilios iškrovos gelinių arba AGM akumuliatorių yra ta, kad jie išnaudoja savo resursus beveik 100%, tuo tarpu kaip paprasti maždaug 60%. Taip kad 100 ampervalandžių tokio akumuliatorio atitikmuo matyt būtų kokių 180 ampervalandžių paprasto daugio ciklio gilios iškrovos akumuliatoriaus. Taigi 4 akumuliatoriai įsivaizduojate kokią galią turi. Kaip patikino mums šis šeimininkas, kad su tiek akumuliatorių jis laisvai atplaukioja visą savaitgalį 2 dienas ant vandens, nepasikraudamas. Čia matome dar atskirą akumuliatorių, kuris aptarnauja jūsų navigaciją su naujausiais Panoptics stebėjimo dalykais, su gyvo vaizdo funkcijomis, LED lempas, triumo pompa saugumai, kad išmestų perteklinį vandenį. Ir šis akumuliatorius yra skirtas saugumui, užsivedimui ir navigacijai. O tie pagrindiniai akumuliatoriai aptarnauja mūsų elektros sistemą. Matome 3 netgi pakrovėjų grupės, kurių pakrovimo galimybė yra išvesta į lauką. Ir jūs sugrįžę į savo prieplauką arba namus, čia atidarote dangtelį, prijungiate jungti ir įkišate į 220. Ir jūsų sistema pasikraus. Kadangi elektrinio variklio sraigtas, jo mentės yra jautresnės, anksčiau būdavo didžiulė problema, kaip išsaugoti jas nekilnojant variklio, nes tokie varikliai ne visada turėdavo trimą, elektrinį pakelimą. Tai labai džiaugiamės, kad mūsų draugai iš Ukrainos Stronger gamykla pradėjo daryti atskirus montuojamus trimo pakelėjus, kurie kilnoja kaip šiuo atveju lankstymo būdu, kaip paprastasis pakabinamų variklių trimas. Ir yra kitas būdas, kuris kilnoja aukštyn žemyn, kaip jack plate. Tai yra kilnoja tokiu būdu. Juos aišku dažniau naudoja tiesioginio kilnojimo būdą didesniam greičiui gauti, kai jūs galite pareguliuoti sraigto aukštį vandenyje, kai yra galingesnis variklis ir jūs norite pasiekti savo žvejybinę vietą pirmasis. Taigi jūs su atskiru valdymo mygtuku galite kilnoti variklio pasvirimo kampą, netgi neturėdami jo iš ankstinėje komplektacijoje su varikliu. Ir tada atvykę į vietą, nusileidę valtelę, sau įjungiate be garsį ekologišką varikliuką ir pradeda suktis variklis ir neša jūs tyliai. Taigi, turint tokią elektros sistemą, jūs galite plaukyti visą sezoną
ir visuose telkiniuose, kada tik jums patinka. O pačiame laivelyje mes matome tradicinį mūsų gamtos sąlygom labai tinkantį ilgį, 4,5 metro ir šiuo atveju jaukesnį, gražesnį negu asketiški žvejybiniai kateriai išpildymą plastikinį. Čianais tiek galinėme denyje mes turime minkštą sofą, kur galime įsitaisyti labai gražiai, malonu, kai gamintojai atlieka viską su meilė ir net šonėse dėžutėse yra nišos, kur galima pasistatyti dėžutės arba pasikabinti masalus, gertuvės arba kitas būtinasias priemonės. Šiuo atveju turime grindis, po jas esančią triumo pompą, šonės lentynos irgi padeda susidėti įvairiausius daiktus, graipštą, meškerės arba kitus dalykus, kad jie nesimėtytų po valtį ir priekinėje dalyje išdėstyta viskas ne tik, kad būtų skersinis suolas, kaip tradiciškai būna čia, bet ir yra įmontuotas denis su minkštosiam dalim, kad galima būtų netgi gražesnę dieną įsitaisyti, sėdėti sau ir šitaip medituoti. Be abejo, būtų visiškai smagu taip praleisti dienelę kitą toliau nuo miesto, šurmulio ir mašinų užimo. Ir kitą dieną, jeigu mes keliaujame per blogą orą, kur didelės bangos ir nenorime imti, mes galime šioj vietoj išrinkti minkštasias dalis. Čia turime praėjimą, čia taip skandinavų mėgstama niša su kibiriuku, šiukšliam vandeniu semti ir kitiems dalykams. O taipogi mes galime išimti priekinį denį ir naudotis priekinė dalim kaip tradicinė valtimi. Jums nereikia peržengti šio suolo, o išradingi skandinavai padaro visą tai daug patogiau. Skandinavai nebūtų skandinavai, jeigu jie nebūtų pasiruošę bet kokiam orui. Iš tikrųjų, yra galimybių pasirinkti daugybė būdų stogelių. Štai yra stogelis, kurio šonai prisisega prie priekinės konsolės stiklo, atsidaro durelis ir tu šiltai sau sėdi čia viduje, o priekyje išeini žvejoti arba traukti savo žuvį. Kitos rūšies stogelis yra, kuris uždengia visą ir pasidaro didelę palapinę. Kitigi uždengia tik priekį, arba yra tik tai saugojimo, transportavimo, arba tik stogelis aukštas nuo saulės ir lietaus. Be abejo, priekyje katerio gali būti ir tradicinis elektros variklis, kuris jūs neš nosimį į priekį ir jo be abejo pagrindinė funkcija, kurią visi labiausiai ir naudoja, tai yra inkaravimas. Jūs galite inkaruotis dideliam gylyje, neišleidžiant ilgų virvių ir jūs laikys bet kokio vėjo pagalbą. Taigi, naujos tendencijos, pramoginis kateris, šeimai, žvejybai, pasiplaukiojimui apginkluotas naujuoju elektriniu varikliu. Tai ateitis, ekologija ir puikus buvimas gamtoje. Tiek su jumis šiandien apie laivus ir laivybą ir kaip visada sakau jums, smagaus plaukiojimo
iki. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu!